Labas rytas, mėly prikeltojai, su jumis Gintautas Varškevičius ir šiandieną mes kalbam apie rugpjūčio 7-os pirmadienio naujienos ir įvykius. Na, galiu pasakyti, apskritai šį savaitę turbūt bus su mažiau naujienų. Šiandieną, be nesvarbiausia naujiena išeis maždaug už 45 minučių, tai vartotojų kainų indeksas arba kitaip sakant infliacija Šveicarijoje. Na ir daugiau tokių labai svarbių naujienų šiandieną nenusimato. Apskritai šią savaitę turbūt be nesvarbiausia naujiena, tai iš trečiadienį į ketvirtadienį Naujosios Zelandijos palūkanų normos skelbimas, o šiaip sakyčiau bus daugiau tokia rami techninė savaitė. Kągi, grįžtant prie grafiko, galiu iš karto pasakyti, kad na, po penktadieninės bedarbystės, kuri šie, sakyčiau, gera jungtiniam valstijom, truputį daugiau sukurta darbo vietų. Bedarbystė irgi yra santykinai geram žemesniam negu 5% lygyje. Na, o atlyginimai pradėjo augti šiek tiek sparčiau, iki 0,3%, kas yra tikrai irgi teigiamas poslinkis. To pasekoje visi suskubo pirkti dolerį arba fiksuoti pelnus tiek su euro, tiek su kitom valiutom. Ir na, šią savaitę nesant svarbiom naujienom, ta judėjimą žemyn gali vėlgi pratesti. Tiek euras, tiek galim sakyti juos JPY kilti, tiek svaras pakristi. Kita vertus, reikia nepamiršti, kad dauguma, na, sakykime, prieš dolerių pastatytų valiutų centrinių bankų vadovai išreiškė susirūpinimą dėl stipriai išbrangusių valiutų dolerių atžvilgių ir mes žinome, kad jau dolerių atžvilgių jos išbrango maždaug apie 10, kažkas 11%. Tai suprantama, kad irgi neprideda tom valiutom stiprybės ir iš bent jau duotų momentų mes matom vieną dalyką, tai yra pelnų fiksavimą. Na, o USD, Šveicarijos frankas, yra susidariusi tokia apversta galva pečiai dieniniam grafike ir jeigu kairys pietys yra gana toks didelis, tai dešinys toksai mažiukas. Geriau galbūt čia matytųsi, tai štai čia yra kairys pietys, na, o dešinys štai toks mažiukas ir matom kainą eina viršų. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad bent jau mes galim tikėtis kainos iki maždaug, na, sakyčiau, netgi 0,99, kas yra tikrai nemažai, apie 180 punktų. Na, pati galvos pečių figūra šiuo atveju yra gana didelė, jinai siekia apie 250 punktų, tai jau nieko nuostabaus, kad galima būtų tikėtis tokio didelio, sakykime, punktų skaičiaus iš šios figūros. Galima, aišku, pasitikrinti, ar yra vis tik tai divergencija ir šiuo atveju matom, kad divergencija irgi yra ir jeigu mes žiūrėsime, štai ši žemuma yra šiek tiek aukščiau negu šita, nors grafike yra viskas atvirkščiai, tai yra čia mes galim brėžti liniją žemyn, čia į viršų, kuri tarsi ir patvirtina, kad signalas yra santykinai geras ir mes turime gana neblogus šansus pasiekti tą 0,99 kainą. USD Kanados doleris, na, čia kita yra figūra, tiesiog dvigubas dugnas, štai šitoj va vietoj. Ir galiu pasakyti, kad panašu, kad artimiausiu metu mes tikrai galim pasiekti tą 1,27. Na, dar apie 50 punktų likę yra, ne tiek jau ir daug, bet greičiausiai tikėtina, kad mes pasieksime tą rodiklį. Kalbant bendrai, nepaisant naftos kainos ir brangimo penktadienį, iš tikrųjų vis tiek, bet kuriuo atveju, Kanados doleris silpnėjo JAV dolerio atžvilgiu, na ir tas silpnėjimo atsakymas tai puikiai JAV bedarbystė. Seniai mes matėm gerų naujienų iš Jungtinių valstijų, jų sulaukėm penktadienį ir natūralu, kad visi pirko dolerį. Naujoji Zelandija ir Australijos doleris neišimtis, na šiom valiutom irgi kelia, galim sakyti, susirūpinimą didelį būtent pačių valiutų kainos augimas ir duotų momentų tą esantį korekciją, jinai, na, sakyčiau, net ir santykinai sveikintina. Auksas po tokios JAV bedarbystės irgi piktelėjo, na, ir kalbėti bendrai apie auksą, tai galiu pasakyti, kad tas va štai šita žvakė, kuri, na, vadinama žvakė pakaruoklis, jinai tarsi ir signalizavo mum, kad galimas yra kritimas, kas, na, vėliau per naujienas ir vyko. Euras jena toliau nerodo kažkokių, sakykime, stipresnių augimo požymių, daro tokią, galima sakyti, kaip korekcija, tačiau vis tiek bendras
tendencija jinai išlieka į viršų. Na, o euras GBP pasirodo, kad, na, tarsi ir pasiryžęs iš tikrųjų išturmuoti tą 0,90 kainos zoną, tai yra tą pasipriešinimą ir, na, jeigu iš svaro, iš Anglijos, tiksliau Didžiosios Britanijos, nesulauksime geresnių žinių, mes turime neblogų šansų pratesti judėjimą į viršų. Kągi, tiek būtų šiandienai, na, dar kartą priminsiu, kad šią savaitę vyksta tokia techninė daugiau prekyba ir iš esmės reiktų daugiau žiūrėti į techninius dalykus, nes fundamentinių jų išeis tikrai santykinai mažai.